pakalbėsim apie tavo tą jautrėjo pusę. Kada aš jautri, tai žino visa Lietuva, bent jau kas yra mane kada matė. Būk gera, neverk. Jo, iš tikrųjų tokia gimiau tikrai jautrios sielos ir... Ir labai susijaudino, jeigu vaikai, jeigu gyvūnai, jeigu senuoliai, žodžiu, va dabar sėdžiu ir irgi ašaras rankas. Tai kažkaip, tai man atrodo, gyvenime reikia visada vadovautis tokia pozicija, kad kaip tu elgiesi, taip ir su tavim elgsis. Ne tik žmonės, ne tik gyvūnai, bet ir gyvenimas tikriausiai. Tai ir iš tikrųjų turim dabar, kur gyvenam, turim ir mačiutę. Vienišą ir nešamės ją ir sriubos, ir daržovių dažnai, ir Patricija visada duodu kokių obolių, nešk, sakau, mačiutai. Nu, ir kažkaip, bet vieną dieną mačiutė beldžiasi duris, sako, duok man 10 eurų. Savo mačiutė, savo neturiu. O Patricija atsistojus gale, sako, mama, nu negailėk, duok jai 10 eurų. Aš matau, kad tu savo vaikai irgi teisingai auklį. Ir žinot, ir kažkaip vat, po to kartą galvoja, nu vat, parodė gerą, bet nieko, nu daviau šiai tos pinigėlius, nes jai labiau jų reikia negu man. Ir dabar tikrai toliau rūpinamas ir kažkaip tai jo, tokia pozicija, tokia logika, aš vadovaujos gyvenime ir man atneša didelę sėkmę, džiaugsmą, ramybę, draugystę su savim, santarvę, nežinau, gyvenu gerai, esu laiminga. Aš žinau, kad tau ta grupė yra mūsų kaip šeima, lygiai taip pat kaip ir man. Papasakau, koks tau pats finiausias būna laikas, kai leidi jį su mumis? Žinot, anksčiau, kai važiuodavom į koncertus, kalbėdavom apie bernus. Man asmeniškai buvo 19 metų, kai grupė atsirado, kalbėjom, bernai, kaip tūsai, kur važiuosim po koncertą, nulieksim, susitikti su kuo, kas parašė, kas tau paskambino. Žodžiu, viskas. Meilės istorijos. Meilės, aistra. Nu, po kažkiek laiko mes pradėjom gimdyti. Na, Ingrida pirmo ir paskui mes vieną paskui kitą. Tada vaikai, ką valgo tavo, ko nevalgo, duok jam slyvų tyrelės, duok kokius pamperus naudoja, žodžiu, kokią pudrą ten tepėjom, užtant už pagalio. O mes kartu ženėmės, draugavom, gyvenom aistrom, romanais, nežinojom, kurį išsirinkt, prisimeni. Nu. Nežinau, kuo šitas interviu baigsis. Aš negalvoju. Aš negalvojau, kad tu taip viską apsuksi, bet gal reikėtų kažką ir nutilėti, aš norėčiau ir baigti su tavim tą interviu. Škirti.